Projektą iš dalies finansuoja Spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas. Deimančiukų ieškotojas skiriama Juozo Tumo Vaižganto metams. Rengėjas Vieno aktoriaus teatras. Sveiki, malonūs klausytojai. Šiandien jūsų dėmesiui toliau profesorės daktarės Aušros Martišiūtės Linartinės pranešimas Vaižgantas teatre, skaitytas 2019 m. rugsėjo 27 dieną Lietuvos Respublikos Seime vykusioje Lietuvos ir Užsienio Lituanistinių mokyklų mokytojų konferencijoje Vaižgantas ir jo išugdyta karta. Kaip įvertina Mykolas Biržiška, kuris, na, iš mūsų kultūros ir literatūros istorijų aprašo 15 metų lietuvių teatro repertuaro skaitmenis arba statistiką, tai šito laikotarpio 1895-1910 metų svarbiausi kūriniai vaidinti slaptose, nuo 5 metų ir viešuose draugijų vaidinimuose buvo sukurti štai šių rašytojų: Petro Vileišio, Keturakio, Vaižganto, Žemaitės ir dviejų moterų. Taigi Vaižgantas patenka į tą teatro kūrėjų ir išvedėjų iki tokios reikšmės, kad tai yra tiesiog perkeičianti institucija, po kurios vardas lietuvis gauna prasme ne paniekinimo, bet garbės, vienas iš tų keleto autorių. Ir tiesiog šiek tiek žvilgtersiu į jo pirmąją komediją 1893 metais parašytą Nepadėjus nerko kasti. Ten mes matome, kad Vaižgantas jau parodo, kaip realizuoti tą vaidinimą, kaip jį padaryti, tai yra tokia teatro teatre principų parašyta. Bet man atrodo, kad yra čia labai keletas svarbių dalykų. Vaižgantas aprašo to meto žmogaus dvasinės būsenos dramatizmą, dvasinę būseną. Jisai atkreipia dėmesį apie kažkokį nerimą, kurį jaučia net keli šitoje komedijoje veikiantys jauni vyriškiai. Ir šitas nerimas atrodo, kad liudija tą potencialą žmogaus viduje, kuris sprogdina iš vidaus, bet jis dar neranda formos, kaip išsireikšti kūrybos apskritai, na, kaip išvaduojančio iš to nerimo ir įtampos kūrybos galimybės. Bet įdomus yra šito nerimo aprašymuose. Tuo metu Čiurlionis dar nebuvo nutapęs savo garsiųjų paveikslų, bet Vaižgantas praktiškai pasakoja tai, kas paskui bus Čiurlionio paveiksluose. Ir galbūt mes galėtume kalbėti čia jau iš kitos, iš Čiurlionio perspektyvos, kiek Čiurlionio paveiksluose veikia tokie bendri lietuviškos vaizduotės motyvai. Nes mes tarsi, na, galvojame taip pat, Čiurlionis išgalvojo tai ir nutapė. Bet tai yra kažkas iš tokios bendros vaizdinijos. Ir tiesiog pateiksiu, na, keletą pavyzdžių. Aleksys, kol dirbi, dar nekas. Bet kai ateina šventvakaris, užžiba žvaigždės, sučirškia svirpliai, taip ir ima traukti. Gabriušis, atei šventvakaris, viskas nutyla, ruošies, prieklėčios sėdės ir į vakaro tylą įsiklausęs, paskutinę pipkę ištraukti ir ramiai savo atsigulti. O čia, kad užstauks kokioje pamiškėje ar palaukėje, net visi viduriai persiverčia ir su dievu miegui. Širdis ima mausti, perima toks neramumas, kad net nakties tamsumo baisu pasidaro. Žiūri, ne vienas nemiegi. Štai ir kitas beklaidžiojas po sodžių, apsidžiaugęs prisidedi ir jau dviese eini, nežinia kur. Toliau ir trečias, sakyk, koksai velnės tavy sėdi, kad kelinti štai metai visą sodžių neramini. Tasai, kuris neramina visą sodžių, prie kurio tarsi išlaisvinę savo drovumą prisijungia kiti kaimo jauni vyrai, Aleksys sako, kai ateins na šventvakaris, užžiba žvaigždė, sučirškia svirpliai, taip ir ima traukti kuri platų lauką, ant pat aukštojo kalno, kur gali debesis skaityti, arba į girę paslaptingų traškėjimų klausyti. Klausais, klausais ir užkauki, kaip vilkas vienuolis. Aleksys iš tikrųjų jaučiasi turis tokių kūrybos galių, kurios
jo vaizduotėje yra, jis apie jas pradeda kalbėti, bet tas kalbėjimas neįkūnytas į kažkokius tai kūrybos konkrečius kūrinius, neišvaduoja iš to nerimo. Ir štai Aleksys sako, kai įsižiūriu į debesis, atrandu ten daug navatnų daiktų. Dideliausius miestus, erdvius rūmus aukštais bokštais, šimtus visaip supainiotų gatvių, būrių būriais traukiančių žmonės, pėsčius ir važiuotus, visi eina, bėga. Tada man matos, kad aš kartu einu, skubinos, ir taip man ramu, linksma pasidaro, kaip kad gimtoje vietoje atsiraščiau. Tas vaizduotės perkelimas į žodį nuramina nerimo draskoma Aleksio siela. Tos, sakyčiau, kūrybos užuomazgos, šitie vyrukai po šitokio romantiško pokalbio paskui vaidins tokią komišką situaciją, darys patys teatrą, bet štai va tas išsikalbėjimas, kuriame mes matome, kad tas kūrybinis gaivalas, jisai veržiasi po truputėlį, veržiasi ir viską išsiverš. Taigi, Vaižganto užfiksuotas dvasinis nerimas kaip kūrybos sąlyga. Teatras kaip vieta, kuri ne tik suburia, bet ir perkeičia žiūrovus, tai yra labai svarbu mūsų teatro istorijai. Teatro istorijai, kuri dažniausiai mes sakome, kad štai vat buvo svarbiausias dalykas, kad yra įkurtas profesionalus teatras. Kalbėdami apie Vaižgantą, mes galime kalbėti apie tai, kad teatriškumas Lietuvos valstybės kūrimėsi, Lietuvos sąmoningumo formavimėsi. Teatriškumas yra labai galinga jėga. Na, tarsi slypi mumyse kaip svarbi kūrenčioji galia ne tik tai meno pasaulyje, bet ir visuomenės, kultūros, politikos, valstybingumo istorijoje. Vaižgantas vienas jų kūrėjų. Ir kita vertus sakyčiau, kad Vaižgantas pats kaip personažas irgi yra labai svarbus mūsų kultūroje. Kostas Ostrauskas, jisai vadina save sudarytoju, kad sudarė visą dramą Vaižgantas iš Vaižganto tekstų, iš tam tikrų pasisakymų apie Vaižgantą ir tik labai retais atvejais cituoju Ostrauską, kad sudurtų galus sudarytojas yra įterpęs vieną kitą savo žodį, frazę arba sakinį. Tai pažymėta laužtiniais skliaustais. Ir jeigu pagalvotume, ką apie mūsų kultūrą pasako populiarius asmenybės, kurių asmenvardžiais pavadinti yra spektakliai, tai pažiūrėkite, mes turime Vincą Kudirką, Antaną Strazdą, Juozą Tumą Vaižgantą, Daukantą. Mes matome, kad tai yra tam tikros tokios, na, sakyčiau, labai skirtingos asmenybės, kurios yra susijusios su, na, tam tikrais, netgi sakyčiau, galbūt to lietuviškojo charakterio tipais, kurie yra ne vien melancholiški ir vitališkos asmenybės. Taigi, Vaižgantas sukūręs teatrą, pasasidūręs teatre, yra ir mokytojų, ir mokinių dėmesio verta asmenybė, būtent kaip kultūros, teatrinės kultūros kūrėjas, veikėjas, reiškėjas. Taigi galite mokiniam siūlyti į Vaižgantą, pažiūrėti būtent ir per šią prizmę. Juolab, kad šiuo metu mes galime pamatyti net 4 spektaklius. Kaune, Žemės ar moters, Šiauliuose, Nebylys, Vilniuje, Vaižgantas ir Dėdės ir Dėdienės. Taigi linkiu gerų įspūdžių po spektaklių. Toliau jūsų dėmesiui profesorės daktarės Jolantos Zabarskaitės pranešimas Nepažintas Vaižgantas rašytojo Deimančiukai kalboje. Aš esu kalbininkė. Man iš tikrųjų labai rūpi kalbos dalykai mokykloje. Labai rūpi kalbos suvokimas, lingvistinis mąstymas moksleivių galvose. Ir aš manau, kad literatūros pamokose, kur mes analizuojame literatūros, mūsų genijus, mes galėtumėm šiek tiek daugiau pasižiūrėti į jų kalbą, bet į jų kalbą pasižiūrėti ne tik kaip yra įprasta,
kaip į stiliaus dalį, kaip į poetinės literatūrinės raiškos elementą, bet, na, trupučiuką atsietai, nes kiekvienas rašytojas, pats žymiausias rašytojas, yra ir pasaulio kūrėjas per leksiką, per žodžius. Ir aš pagalvojau, kad noriu pažiūrėti, kokius žodžius kūrė Vaižgantas. Arba kūrė, arba vartojo, kurie buvo galbūt nedažniausi, bet, na, iš tikrųjų, tie žodžiai, kurie, sakykime, didžiajame lietuvių kalbos žodyne yra iliustruojami tik Vaižgantu kaip šaltiniu. Tai reikia manyti, arba jis kūrė, arba, na, jisai buvo tas, kuris vartojo, bet žodžiai nebuvo labai dažni. Tai iš tikrųjų turbūt mes visi sutiksime, kad Vaižgantas yra kalbos genijus, nors tokia įdomybė, kad kai jis išleido Pragiedrulius, tai susilaukė labai neigiamų recenzijų ir kalbininkai, čia aš pati į savo daržą metu akmenį, toks Tūlas Dabušis, visiems žinomas, parašė baisiausiai triuškinančias recenzijas, kokia bloga ir prasta Vaižganto kalba. Suregistravo 14 puslapių Vaižganto klaidų ir net privertė patį Būgą stoti Vaižgantą ginti. Turbūt čia turime keletą priežasčių ir interpretacijų tokiems mūsų kultūros istorijos faktams, bet tai, kad Vaižgantas nevaldomas ir kalba jo taip pat nevaldoma, tai aišku, jokių abejonių mums turbūt ir nekyla. Tai iš tikrųjų aš nusprendžiau pasižiūrėti, kokiųgi žodžių kūrė Vaižgantas, nes jau esu tą dariusi prieš tai su Vidūnu, man buvo įdomu ir palyginti, ir labai nustebau, kad labiausiai krenta į akis Vaižganto dūriniai ir dariniai, bet ypač dūriniai. Na ir tada šiek tiek pamėginau tuos žodžius paanalizuoti, nes iš tikrųjų tai yra labai įdomu. Turbūt geriau nepasakysi, kaip yra pasakęs Romualdas Ozolas savo nepriklausomybės sąsiuviniuose, kad Vaižganto kalba žodžiais kaip žemės grumstais ir sakiniais kaip humuso gyslom jungia mūsų dirvožemio iki kultūriniais sluoksniais, kuriuos kaip savus po kojom jaučiant ir te gali išaukti čia buvojančios, ontiškai čia esančios gyvasties bylojimas. Kai susirinkau tokios Vaižganto leksikos, pirmas įspūdis, kuris man iškilo, tai iš tiesų šie du didieji aukštaičiai, kaip aš sakau, du didžių kraštiečių, Vaižgantas ir Sirvydas. Ir labai nustebau, kad, kaip matote ir vizualiai, jie iš tikrųjų labai panašus, šviesių aukštaitiškų veidų. Kodėl? Todėl, kad Vaižgantas, kaip ir jo pirmtakas Sirvydas, būdamas redaktorius, publicistas, politikas, dirbdamas Lietuvos, nepriklausomos Lietuvos tvėrybos įlietuvinimo darbą, kūrė lietuviškus žodžius ir įdomu tai, kad, na, turėjo tokių tam tikrų puristinių užmačių, nežiūrint, kad Dabušis jį visaip barė esą svetimybės vartojant. Tai štai čia keletas Vaižganto neologizmų, greičiausiai Vaižganto arba Vaižganto ir jo bendradarbių, tų, su kuriais jis leido laikraščius neologizmų ir man jie taip gražiai susisijo su kai kuriais Sirvido žodžiais. Žodžiu, Vaižgantas vartoja auklėtnami vaikų auklėjimo namus, Sirvido mes turime vaikavedį. Vaižgantas vartoja dailės mokslą, dabar sakytume menotyra. Jo pirmtakas Sirvidas sukūrė dailės terminą. Vaižgantas vadina dievininką teologą, na, man tokia asociacija su Sirvido protomeilė, filosofija. Yra ir tokių dar įdomesnių žodžių per kūnšvaistę, Vaižganto žodis elektra, tarptautybė, jis reiškia internacionalumą. Na, o kalbos mokslą Vaižgantas pavadina kalbininkyste.
Toliau daktarės Jolantos Zabarskaitės pranešimą Nepažintas Vaižgantas rašytojų Deimančiukai kalboje, skaityta 2019 m. rugsėjo 27 d. Lietuvos Respublikos Seime vykusioje Lietuvos ir užsienio lituanistinių mokyklų mokytojų konferencijoje Vaižgantas ir jo išugdyta karta. Kviečiu klausyti kitą savaitgalį. Iki. Projektą iš dalies finansuoja Spaudos radijo ir televizijos rėmimo fondas. Deimančiukų ieškotojas skiriama Juozo Tumo Vaižganto metams. Rengėjas Vieno aktoriaus teatras.